tėveliai, mokiniai. Artėjant gražiai pavasario šventei Velykoms, mes jūs sukvietėm į savo ilgai lauktą Šilutės meno mokyklos koncertinės salės atidarymą. Kviečiu tarti žodį Šilutės meno mokyklos direktorę Daivą Vielikienę. Labą vakarą, mėly svečiai, labą vakarą, mėly tėveliai, mokiniai. Didelę šventę šiandien turim. Iš tikrųjų, peržiūrėjau savo laiškus visus ir žinot, kada tos mintis pradėjo suktis apie šią koncertinę salę 2017 metais. Taigi mes labai ilgai brandinome, bet šiandien jau mes ją turime. Labai nesinori daug kalbėti, nes ir mūsų šiandieną šventė vadinasi Lai skamba muzika. Ir norėčiau pakviesti visų pirma gerbiamą merą, gerbiamą Daivą Vielikienę, vicemerą. Ir tegul skambant mūsų himnai, dar meras neneigia, dar palaukit biškutį su sveikinimais, tegul skamba mūsų mokyklos himnas. Kviečiame gražias mergaitės lietuviškai apsirengusias su iškilminga šio vakaro juosta raudona, didelė, ilga, taip kaip mes salę ilgai statėm ir įminėjom, taip ir juosta mūsų bus labai ilga ir didžiulė. Visiems užteikčiau. Prašau, prisijungkite gal. Mėly svečiai, užimkite savo pozicijas. Na kągi, būgams skambant kerpam. Garsesni aplodismentai. Kviečiame sveikinimo žodį tarti Šilutės rajono savivaldybės merą Vytautą Laurinaitį. Tai mes kartu su vicemere Daiva. Tai labas vakaras, myli šilutiškiai, Šilutės krašto bendruomenė, labas vakaras direktorė, visas kolektyvas meno mokyklos. Šiaip tai ėjau labai nejaukiai, nes kaip direktorius sakė, 7 metai. Daug laiko, bet daug ir pinigų. Bet pasiekėme. Iš ties tai, kad veikia meno mokyklai koncertinės salės, niekas nesiginčijo. Tai buvo klausimas, kokia ta salė, kaip ji turi atrodyti ir kas čia turi būti. Ir per visą tą laikotarpį aš esu labai dėkingas
šitos mokyklos direktoriai, Daivai. Ji buvo be galo veikli, pastabi, netingėjo niekada ateiti ir pasakyti, kad jai netinka, nepatinka. Ir manau, kad ir rangovas labai įsimylėjo vadovę, kadangi daug papildomų tų reikalavimų, bet taip turi būti. Aš labai gerbiu šitos vadovus visus, kurie yra reiklus ne tik tai savo, ne tik tai kolektyvui, bet ir atliekantiems rangos darbus. Tai aš noriu pakviesti ir direktorių čia į sceną, pasakyti ačiū už pagalbą savivaldybei, už atliktą techninę priežiūrą ir už tai, kad pasiekėte savo rezultatą, kurį norėjote. Ne pilnai, bet 90% jūs pasiekėte. Tai šitos gėlės ir vektoriai ir visam kolektyvui, ačiū labai, Daiva, su tokiais vadovais neradyti, o palinkėjimas, kad čia reiškia niekada netrūktų muzikos garsų, kad čia vyktų koncertai, kad čia būtų susibūrimo vieta ir ugdytiniams, ir profesionalams, ir būtų ta oazė, kurioje būtų atgaiva sielai. Ta proga aš noriu dar kartu ir pasveikinti su ateinčiom tom didžiosiom šventėm, su Velykomis ir palinkėti kiekvienam iš jūsų, visam mokyklos kolektyvui, to pabudimo, pavasariško pabudimo ir gamtoje, ir viduje, ir be abejo gražių švenčių ateinančių, jaukumo, šiltumo ir be abejo gražios bendrystės ir pasibaigus šitom šventėm. Ačiū, kad esate ir ačiū labai garbiam profesionaliam kolektyvui, meno mokyklos ir administracijai. Jūs esate nuostabūs. Negaila buvo šitų pinigų šitai patalpai, nes kadangi ruošėte unikalius, garbius ir Šilutės kraštą ir Lietuvą garsinančius vaikus ir mokinius. Tai ačiū labai jums. Vakaras muzikuoja bendruomenė, iš tikrųjų pradžioj matėsi ta labai emocija didelė, iš tikrųjų tai normali emocija, džiaugsmo emocija, kadangi ilgai lauktas ir įgyvendintas projektas. Ir manau, tie darbai, tie reikalavimai, tie lūkesčiai liks užmarštin ir mes džiaugsime šią nuostabę. Tikrai, jau kaip ir matome, atsirado visi akcentai, kurie labai puošia šitą salę. Dar meras, pridursiu prie mero, tikrai yra ir pažadėta ir prisidėti prie šitų kėdžių, kadangi tai daug irgi finansų kainuoja. Neprisidėti, bet kompensuoti. Tai va, šaunu, bus ir kompensacija už visas šitas kėdės. Tai dar viena dovana šiai nuostabiai saliai, o aš manau, šiai bendruomeniai tai išties labai reikalinga šita salė ir lai skamba muzika. Su švente, mielieji. Vienas klausimas, direktoriai, sėdi čia Vygantas, Karčemos vadovas, ar čia būtų galima kada nors sukoncertuoti ir Karčemai? Jūs visada laukiami, visi muzikantai, visi meno mėgėjai, visų sričių, tikrai. Vygantas šypsena tokia. Tai dar kartą labai ačiū ir norėsiu atsiprašyti, aš šiek tiek pabūsiu koncerte su vicemerė, kadangi yra prieššventinis laikotarpis ir bendruomenės daro tokius suėjimus, pasisėdėjimus, mes turime aplankyti ne vieną bendruomenę šį vakarą, tai labai atsiprašom, kad išeisim šiek tiek anksčiau, bet jums gražaus reginio, gražaus vakaro. Ačiū. Aišku, mes taip pat labai norime padėkoti, kadangi be savivaldybės pagalbos mes tikrai nebūtumėme įgyvendinę šio projekto ir meras ir gerbiama vicemerė tikrai ne kartą greičiau net už mane į savivaldybę čia atvykdavo, jeigu būdavo kažkokių tai problemų. Tai nuoširdus ačiū nuo visų mūsų kolektyvo, nuoširdus ačiū nuo mūsų šilutiškių. Aš manau, kad šita salė tikrai prisijaukins
daug meną mylinčių žmonių, kurie eis ne tik į kultūros pramogų centrą, bet ir pas mus į meno mokyklą, kadangi čia dabar tikrai atsiranda nauja kultūrinė erdvė, truputėlį kito žanro koncerto. Tai nuoširdus ačiū, gerbiamas mere. Ir nors šiek tiek dar pabūkite su mumis. Ačiū labai. Na, o dabar Lai skamba muzika. Šventinį koncertą pradės Šilutės meno mokyklos absolventė Meda Stonytė. Meda Stonytė, Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos abiturientė. Šiuo metu mokosi pas mokytoją Ingridą Kurienę. Šį pavasarį Meda buvo viena iš 2 abiturienčių pakviestų palikti savo autografą mokyklos garbės knygoje, kaip viena labiausiai nusipelniusių mokyklos mokinių. Meda yra įvairių tarptautinių ir respublikinių konkursų laureatė. Savo muzikinį kelią pradėjusi Šilutės meno mokykloje, jos pirmoji mokytoja Angelė Alšauskienė. Šiuo metu kanklininkė ruošiasi egzaminams, groja solo recitaliuose ir ruošiasi karjeros pokyčiams. Rengiasi stojamiesiems egzaminams į medicinos krypties studijas. Palinkėkime jai sėkmės. Jurgis Gaižauskas, vakaras prie Šventosios, atlieka absolventė Meda Stonytė.
Ačiū labai. Nuostabi muzika, kaip jūra. Na, o dabar Į sceną kviečiame Martyną Dirgėlą. trimitininkas Martynas, kilęs iš Šilalės rajono, Žvingių kaimelio, tiesa senelio muzikavimo tęsia pučiamaisiais instrumentais tradicijas. Muzikos mokėsi Šilutės meno mokykloje mokytojo eksperto Gražvydo Railos trimito klasėje. Martynas kaip solistas dalyvaudamas įvairiose respublikiniuose pučiamųjų instrumentų konkursuose yra iškovojęs prizinės vietas. Na, o Šilutės kraštą garsino grodamas kartu su Pamario orkestru. Šiuo metu pasirinkęs muziko kelią, Martynas studijuoja Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijoje. Wurm. Etiudas numeris 7. F-dur. Sėkmės. Mokytojo rankos paspaudimas savo buvusiam mokiniui. Kaip gražu ir simboliška. Į sceną kviečiame Pijų Pirogovą. Pijus praeitais metais baigė Šilutės meno mokyklą, kurioje mokėsi Liudmilos Kašėtienės Mikkelsen fortepijono klasėje. Didelio darbštumo ir talento dėka, ateik Pijau, ateik, pasirodyk, koks tu užaugęs. Yra daugiau nei laimėjęs, daugiau nei 40 įvairių tarptautinių ir nacionalinių konkursų laureatas. Nekartą yra grojęs solo su kameriniais bei simfoniniais orkestrais, dalyvavęs įvairiuose renginiuose, koncertuose bei festivaliuose ne tik Lietuvoje, bet ir Latvijoje, Estijoje, Lenkijoje, Slovakijoje, Armėnijoje ir taip toliau, čia ne pusę pasaulio. Taip pat yra koncertavęs ir Lietuvos Respublikos ambasadoje Paryžiuje. Nuolat tobulinasi meistriškumo pamokose. Taip pat jisai yra globojamas tarptautinio Michel Sonny fondo SOS Talents, bei daug metų buvo Rostropovičiaus labdaros ir paramos fondo stipendininkas. Šiuo metu Pijus mokosi Henrio Perselio jaunųjų muzikantų mokykloje Londone, Mortos Grigaliūnaitės fortepijono klasėje. Ferenc Liszt. Gondoliera iš Venecijos ir Neapolio ciklo. Sėkmės Pijui.
mažoji scena. Na, o dabar noriu pakviesti netradicinį ansamblį. Kviečiu į sceną absolventę Viktoriją Gečaitę, kanklininkę, meno mokyklos mokytoją Gretą Dudnikę, kanklės, ir Arnoldą Rumšą, saksofonas. Kviečiu. Viktorija Gečaitė profesionali kanklininkė ir pedagogė, kuri pirmuosius žingsnius žengė Šilutės meno mokykloje mokytojos Angelės Alšauskienės kanklių klasėje. Baigusi Stasio Šimkaus konservatoriją, įstojo į Lietuvos muzikos ir teatro akademiją, kur susipažino su mūsų mokyklos kanklių mokytoja, kanklininkė Greta Dudnikė. Merginos koncertuoja įvairių ansamblių sudėtyse ir parengusios ne vieną solo programą. Įvairių tarptautinių ir respublikinių konkursų laureatės, taip pat pagrojusios su valstybiniu ansambliu Lietuva. 23 metais abi įgijo menų magistro kvalifikaciją. Šiais metais trio sudėtimi laimėjo pirmą vietą bei nominaciją už programos originalumą tarptautinėme konkurse Biliūno. Taigi, sėkmės šitai gražiai trijuliai, kurį mums atliks Brian Borusų maršą.
pradžia tiesiog mus nukėlė į 16 amžių, viduramžius. Tai sėkmės tolimesniems koncertams ruošiantis. O dabar noriu paklyvėsti Šilutės meno mokyklos mokytojų duetą. Tai Klaipėdos koncertų salės kamerinio orkestro muzikantą Jurgį Karbauską violončelę ir jam akomponuoja Šilutės meno mokyklos mokytoja ekspertė 2024 metų sidabrinės Nendrės laureatė Liudmila Mikkelsen, fortepijonas. Prašau į sceną. Na ir šis ansamblis mums pagros Camille Saint-Saëns Allegro Appassionato.
šitas jūsų duetas ir toliau gyvuos, profesionali muzika turi skambėti šitoj scenai. Ar pritarėt tai? Į sceną kviečiame Kasparą Nognių. Kasparas nuo mažų dienų augo artimųjų meno ir muzikos auroje, folkloro ansamblio Verdainė apsuptyje. Pasižymėjo muzikiniu talentu, net 10 metų mokėsi Šilutės meno mokykloje, tobulindamas muzikinius įgūdžius. Groja eufonija, pučiamųjų skyriaus mokytojo eksperto Gražvydo Railos klasėje. Šiuo metu Kasparas studijuoja Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje. Spa fantazija atlieka absolventas Kasparas Nognius. Akompanuoja Liudmila Nikelsen.
šitam šauniam duetui. Na, o dabar norime duoti žodį šios mokyklos direktoriai. Kadangi jau įtampa atslūgo, tai naudodamas į progą, aš visų pirma norėčiau padėkoti mūsų buvusiem vaikam, kurie šiandieną kaip paukšteliai sugrįžo į Šilutę ir visi mielai sutiko padovanoti mum dalelį savo širdies. Ačiū jums, mielieji, ir plojimai tikrai yra jums. Mes taip pat labai norime padėkoti, ne tik savivaldybė jau dėkojame, tai yra mūsų finansai, kaip be jų. Bet mes turėjom labai daug gerų žmonių, kurie mums padėjo. Ir žinot, dabar tas metas toksai priešvelykinis, labai daug kas yra išvykę, bet vis tiek aš noriu juos įgarsinti. O gal ir sėdi senai, nes ne visas komandas dar, kurios dirbo čia pas mus prie garso, prie elektros. Tiesiog ne visus pažįstu. Tai visų pirma, mes labai norime, aišku, padėkoti savo pagrindiniam rangovui, UAB Žibai ir gerbiamam direktoriui Steponui Kazlauskui. Gal kartais jisai yra, kur nors čia kamputį sėdi ir mes jo nematome. Bet gal yra įmonės atstovas kažkoks, kurį atsiuntė direktorius. Irgi ne. Dėl to sakė, kad labai myli direktorių. Bet mes vis tiek norim padėkoti už tikrai nuoširdų bendradarbiavimą, už įsiklausimą. Tas projektas buvo nepaprastai ilgas, kai kada ir labai skausmingas, bet visų svarbiausia, ką mes turime dabar, kaip sakė meras, pasimirš visi tie rūpesčiai. Taip pat labai norim padėkoti jo komandai. Tai yra 2 šauniem vyram, tikrai kur, nežinau, ir Gediminą kvietėme, ir Andrių, bet pateisinama priežastis, gimė dukrytė, tai sako, nu tikrai negalėsim atvykti. Bet tikrai jie nusipelnė jūsų plojimų, kadangi petys į petį ėjome ir labai nuoširdžiai bendradarbiavome. Dar viena padėka žmogui, kuris taip pat labai prisidėjo savo gerais darbais, tai gerbiamam Džiugui Vakrinui, gal kartais yra jo komandos atstovas, nėra, nes irgi negalėjusi dalyvauti, tai vis tiek nepaprastai dėkojame. Na ir tikrai žinau, kad sakė negali būti, bet mūsų toksai paramos pliūpsnis buvo, tai mūsų visiems labai gerai žinomas Algirdas Skripkauskas. Tai jisai sakė, ir šiandien visą dieną buvo padėjęs, sako, nemėgstu aš to oficialumo, žinok. Tai mes tą jau padėkos dovanėlę jam tikrai perduosim, bet esam be galo dėkingi, kadangi jisai konsultavo, kartu viską pirkom, kartu žiūrėjom, tai tikrai yra Šilutėje labai daug gerų žmonių, kurie myli meno mokyklą ir kurie nori jai padėti. Na, taip pat norim padėkoti ir savo komandai už tai, ką mes turim čia. Tai mes turėjom sukūrę tokią įvaizdžio grupę. Na ir mūsų visa įvaizdžio grupė, dalis jos atsėdi tenai, vienas grupės narys, mačiau, pabėgo namo, bet aš vis tiek labai noriu pakviesti mūsų gerbiamus dailiokus. Mes jūs labai mylim ir be jūsų tikrai nebūtų šitų spalvų, nebūtų estetikos tokios, kokia jinai yra dabar. Tai simboliškai labai kviečiu jūs. Įvaizdžio grupė dar vienas mūsų muzikantas buvo, prašau. Tu irgi ten buvai. Tai labai vis ačiū, nuoširdus ačiū už bendradarbiavimą, už pagalbą ir simboliškai kartu išgersim kavos. Kadangi vadinasi mūsų koncertas Lai skamba muzika, tai aišku, muzika skambės dar tikrai. Bet aš žinau, kad yra draugų, kurie nori mus labai pasveikinti ir pasidžiaugti su mumis. Tai mūsų partneriai, mūsų draugai, tai ką matau, tai pirmą Viliną matau. Prašau. Labas vakaras visiems. Daivutė, pirmiausiai, tai aš
kaip direktoriui. Statėt ir pastatėt. Patikėkite, aš žinau, kur čia kokia razetė netai buvo įsukta, kur gofras netoks paklotas, kur laidas netaip pravestas. Tai iš tikrųjų, kaip meras sakė, visą techninę priežiūrą atlikote. Darbas sunkus, ilgas, varginantis, bet manau, kad šiandien tą vargą nuplovė profesionali, nuostabi muzika. Iš tikrųjų, tokių salių ir tokių erdvių labai trūksta mažose miesteliuose, regionuose. Tai pavydim jum truputį. Tikimės gal kada ir mus pakviesite į kokį bendrą renginį pakoncertuoti. Tai džiaugiamės už jūs, mėly mūsų kaimynai, artimi kaimynai. Linkime, kad čia skleistusi Pamario talentai, kad čia augtų laimingi, kūrybingi, savim pasitikintis žmonės, kurie kurs šviesią mūsų ateitį. O aš kaip, kad ir meno žmogus, bet praktikas turbūt visi gėlių čia dovanos, o žinau, kad kavos kviesite, po reikvinę dažniausiai nori visi kavos atsigerti, tai čia kad ta kava būtų karšta. Iš Pagėgių meno mokyklos. Jinai nesenai pastatė baseiną, tai žinoma, tai reiškia. Tikrai mačiau, dar yra mūsų draugų, tai prašom, paprastai žmonės nenori lipti sceną, bet dar kažkas gal nori, tikrai yra. Šiandieną dar tokia ypatinga diena Šilutėje, kadangi paveldas ir suteikiamas yra sertifikatas mūsų kafijai. Todėl visa kultūrinė komanda išvykus yra į Vilnių ir čia jau yra atstovai, tai prašom. Labadiena. Šilutės Liudviko Bajoraičio viešoji biblioteka nuoširdžiai džiaugiasi gražia draugystė su Šilutės meno mokykla. Jūsų ugdytiniai yra nuolatiniai bibliotekos renginių palydovai. Bibliotekos vardu norėčiau palinkėti, kad šioje naujai įrengtoje erdvėje skambėtų pati gražiausia muzika, vyktų nuoširdus, širdį paliečiantis renginiai. Su šia gražia švente. Ir didžiausi sveikinimai, linkėjimai nuo visos kultūros ir pramogų centro komandos. Tai direktorė išvykusi Vilniuje šiandien atsiima sertifikatą grafijos, bet tikrai siunčia didžiausius linkėjimus. Mes turbūt kaip niekas gerai žinome, kokį jūs kelią praėjote, bet pasiekėte tai, ką ir mes pasiekėme, ir labai džiaugiamės, kad kultūros ir pramogų centro salė nebus vienintelė salė, kur galės pasirodyti kito žanro atlikėjai, kurių negalime mes priimti dėl tam tikrų muzikantam žinomų priežasčių. Tai labai džiaugiamės ir tikimės, kad ši salė išugdys dar ne vieną gabų muzikantą, atlikėją šilutiškį, kuris garsins Lietuvą pasaulyje ir pas mus. Ačiū. Aš manau, kad nuoširdi muzika visada yra, kai ją atlieka vaikai, jaunimas, atlieka žmonės, kurių gyvenimas yra muzika. Taigi, lai skamba muzika. Į sceną kviečiame Medą Siliūtę. Meda Siliūtė šiuo metu mokosi Kauno Juozo Naujalio muzikos gimnazijos 10 klasėje. Ateik, Medute. Jos fortepijono mokytoja ekspertė Birutė Kumpikienė. 2022 metais ji baigė Šilutės meno mokyklą, kurioje mokytis pradėjo būdama 6 metų. Mokytojos metodininkės Liudos Sandros Tunaitienės fortepijono klasėje. Šiais metais Meda tapo Rostropovičiaus labdaros ir paramos fondo Pagalba Lietuvos vaikams stipendininkė, kuriuo ir sveikiname. Meda
daugelio tarptautinių ir respublikinių konkursų laureatė, yra grojusi su kameriniais ir simfoniniais orkestrais, o šį vakarą jinai savo muziką papuoš šitą naują gražią salę. Ferenc Liszt, Tarantela iš Venecijos ir Neapolio ciklo. Sėkmės, Dovydai.
Nuostabu. Kadangi meras išėjo, galima taip slaptai pasakyti, pasvajoti, kaip mums reikėtų koncertinio rojalio, ar ne? Ar sutinkat? Manau, sekantis skaitytis ir viskas, ar ne? Į sceną kviečiame Beatričę Vaičiūtę ir Evą Rimkutę. Beatričė, Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos 11-okė. Šiuo metu savo kompetencijas gilinanti pas mokytoją Kristiną Kupšienę. 23 metais baigė Šilutės meno mokyklą. Jos pirmoji mokytoja Irena Bogužienė. Smuikininkė griežia jau 9 metus. Yra įvairių koncertų dalyvė ir konkursų laureatė. Sėkmės duetui. Antonin Dvoržak, sonatina opus 100, pirma dalis. Allegretto risoluto. Atlieka absolventė Beatričė Vaičiūtė, akompanuoja Eva Rimkutė.
Šios studentų noriu sėkmės merginoms studijuojant Stasio Šimkaus konservatorijoje. Man atrodo, kad čia šimkiukų tikrai yra nemažai. Ar ne? Šimkinė baigusi, šimkinė. Daug, ar ne, man atrodo. Na, o koncertas tęsiasi ir eina į pabaigą. Taip, bet dar ne paskutinis mūsų atliekamas šiandien kūrinys, kurį išgirsime. Į sceną kviečiame Faustą Balodytę ir Liudmilą Mikkelsen. Fausta Balodytė, Kauno Vytauto Didžiojo universiteto muzikos akademijos džiazo katedros auklėtinė. Šiuo metu studijuojanti pirmus metus pas dėstytoją Justę Sakalytę. Savo muzikinį kelią pradėjusi Šilutės meno mokykloje, simboliškai šiandieną jai akomponuoja Liudmilos Kašėtynės Mikkelsen fortepijono klasėje. Vėliau dainavimo subtilybių mokėsi pas mokytoją Kristiną Kasperaitytę. Fausta įvairių tarptautinių ir respublikinių konkursų dalyvė bei 2 kart nacionalinio dainininkų konkurso Dainų dainelė finalininkė. Taigi, smagaus klausymo. Sėkmės. Žodžiai Lorenzo Hart, muzika Richard Rodgers, užkerėjas, atlieka absolventė Fausta Balodytė, akomponuoja Liudmila Mikkelsen.
šią muziką ir nunešė kažkur į Paryžiaus jaukias gatveles su jaukiom kavinukėm. Taigi sėkmės Faustai. Na, o dabar, kaip žadėjom, dar kartą kviečiu į sceną Pijų Pirogovą. Federik Chopin, etiudas Vandeninis. Atlieka, kaip jau minėjo Žydrė, Pijus Pirogovas. Na, o viskas, kas gražu, vis tiek baigėsi, bet tęsiasi pradžia kita. Šio vakaro iškilmingas koncertas baigėsi, tačiau tikimės, kad šioje nuostabioje salėje nuo šiol skambės labai daug gražios muzikos. Lai skamba muzika! Kviečiame ir mokytojus, prašau arčiau. So
Taigi mūsų dienos kaip šventės. Ačiū visiems, kad buvote kartu mūsų didelėje gražioje šventėje. Iki kitų